Keliaukim kairiai pusėje, paspausk, čia yra sąrašas brėžinių ir susiraskim pirmo aukšto planą, žemyn važiuojam. First, pirmo aukšto patalpų planas. Taip, tai manau galima pasinaudoti šiais matmenim. Taip, tai matom, išoriniai sienos matmenys yra 7940. Galima kokius stick notes įsijungti, start rašyk stick notes. Tik taip, stick notes aktyvuojam. Ir taip, the list view hub for all notes. Gerai, kažką paspaudžiam, pliusą paspaudžiam. Ir taip, tai galim šitą nuleisti, X paspaudžiam ir čia prie stick notų įrašom, tarkim, nuo pirmos iki trečios ašies 7940, nuo A iki C ašies perting ten 6-7K, man rodos. Dabar aukštis, reiktų aukštį pasižiūrėti į pjūvį, tai galime turbūt paspausti ant pjūvio, tai paspausk pirmo aukšto sienų kolonų planas ir tada paspausk pjūvio ženkliuką, ant pjūvio paspausk. Taip, čia to jau užsikraus. Taip, priartink šitą pjūvį. Taip, šiame pjūvyje daug informacijos nėra, reikia altitudės, tarkim, sienų viršaus. Tai dabar pabandykim surasti kitą pjūvį, tai keliaukim tada, taip, kur tas kitas pjūvis. Aukščiau šiek tiek pavažiuojam, taip. Tada žemiau, antro aukšto planą, žemiau, sekund, taip. Pjūvis, pabandom taip šitą, pjūviai per statinius, ir čia altitudžių neuždėjau. Taip, kur mes dar galim rasti pjūvį. Prie konstrukcinio pjūvio nuėkim, S raidė. Brėžinys prasideda su S raidė, žemyn važiuoju. S ir tik, konstrukcinis koks nors pjūvis. Taip, tai vat konstrukcinis pjūvis. Taip, priartinkim šią dalį. Taip, matom aukštis, sieno aukštis 4 metrai. Gerai, tai surinkom reikiamą informaciją, galim keliauti į modeliavimo programą, į Revitą. Taip, tada keičiam parametrus. Taip, plotis 7-9 km bandom rašyti. Save paspaudžiam, save. Taip, tada aukštis 4 metrai. Taip, blokteliam. 4 metrai. Ai, 4 metrai nuo nulio, tai reiškia, dar mes turim ir pamatus, tai dar minus žemyn. Tai vietoj 4 metrų parašyk, kiek mes ten dar į minusą turim, grįžk į brėžinį, Trimble Connect.
Taip, matom, dar pamatai pas mus yra minus 8 PM. Nueikim dar į pamatų planą. Pavažiuojam į viršų. Pamatų planas. Taip, tai pamato apačia minus 1 metras 150. Tai reiškia, prie 4 metrų dar reikia pridėti metrą 100 PM. Tai Revite galime naudoti ir formulės. Tai dabar prie 4, pradžioj prieš 4 parašyk lygu. Alt mygtuką paspaus. Alt gr ant klaviatūros, kur yra mygtukas. Ir tada gali įrašyti. Tai tada spausk pliusą ir 1 metras 100 PM, man rodos. Taip. 100 PM dar prašau. Taip. Ir matom, automatiškai suskaičiuoja. Tai veikia daugyba, minusai, dalyba. Apply paspaudžiam. Taip, dabar parenkam lygį, kuriame skaičiuos tą dėžutę, tai mums pamatų lygis reikalingas, tai pasirenkam minus 850. Taip. Dabar reikia offsetinti nuo hosto, tai jeigu mūsų lygis minus 850, o turime metrą 150, tai kiek čia gaunasi? 300, minus 300 rašau. Tai reiškia, nuo lygio atitinkamo pamatų mums reikės dar šiek tiek giliau nuleisti tą dėžutę. Tai dabar place plane, pasirenkam plokštumą, į kurią mes perkelsim, minus 8 PM. Taip, ir dabar bakstelk maždaug ties šią vietą. Taip. Escape. Dabar keliaukim į plano vaizdą. Ir taip, tai vieną dėžutę galim paslėpti, taip paspausk ant krašto ir spaudinėk su tabu, kol apačioj kairiai pusėje pamatysi, kad parašyta mes. Tai užvedi kursorius, spaudinėji tabą, kol parašyta bus mes. Taip, pravažiavai. Mes box. Taip. Pabandom paspausti. Tai po vieną spaudik tab mygtuką, kol apačioj pamatysim mes užrašą. Ir reikia būtinai ant krašto kursorių užvest. Taip, matom mes, gerai, dabar su kairiu pelės paviršu bakst. Tai pasižymėjo ir su akinukais paslėpiau. Kad greičiau būtų procesas, galima paslėpti ir su mygtuku HH, hide. Taip, tai dabar mums reikia šitą dėžutę tvarkingai išsicentruot. Tai dabar paspauskim move komandą. Ir galime kol kas padėti į centrą. Taip, paks. Dabar atitraukiam ir dabar reikės pastumti kairę ir pastumti žemyn. Tai dabar po kiek pastumti, tai galime tokią gudrybę panaudoti. Taip, o gal ir ne. Čia dabar. Taip, galim pažiūrėti, ar bus koks nors. Taip, ne. Neveiks. Nusibrėžkim laikinai gal pagalbinį kokį liniją. Ne, dabar galvoju, kaip čia padaryti. Taip. Nu gerai, pabandykim vieną iš būdų. Move komandą pasirenkam.
paspausk ant kampo, tiesiog pastumk, taip, pastumk, matom 7 kiam, tai dabar su klaviatūra rašyk 370. Enter. Taip, tai dabar inžinieriškai reiktų pasitikrinti, tai keliaujam į annotate ir pasižiūrėkim, ar yra tvarkingai pririšta, align, ir paspaudžiam ant ašies ir paspaudžiam ant dėžutės krašto. Taip, į šoną, taip, padedam atmenį, dabar apačioj. Kartuot nereikia. Kol escape nepaspaudi, neišeini iš komandos, tol komanda veikia, spaudžiam ant ašinės linijos. Šoną. Taip, tai matom tvarkingai matmenų stilių sutvarkytas, gražius matmenis pagal ISO standartą. Jeigu matmuo netelpa tarp matmens iškeltinių, tai už burbuliuką paimam ir išstumė matmenį į šoną ant lentynėlės. Taip, lentynėlė turi būti iškeliama lentynėlė tuo atveju, jeigu kitas skaičius trukdo. Jeigu kitos skaičiaus nėra, reikia lentynėlę padaryti, kad jinai sutaptų su apačioj esančia lentynėlė. Su šita lentynėlė turėtų sutapti. Čia matau dar trumpą gepą, tai priartint reikia ir palygiuoti dar šitą lentynėlę. Kažkaip čia snapina keistai. Nu va. Turėtų būti taip, jeigu matmuo netelpa, jį iškeliam. Nuo objekto iki matmens iškeltinės turim visada matyti tarpelį. Matmens linija irgi negali uždengti ašinės linijos, tai čia bazinės matmenų dėjimo taisyklės. Taip, tai vieną kryptį sutvarkiam, važiuojam, atitraukiam. Dabar tą patį veiksmą padarom kitą kryptim, paspauskant dėžutės, escape. Ne, escape, matmenų nedėsim dabar, paspausk dėžutę. Taip, vėl naudoja move komandą. Kampą paspaudžiam ir pažiūrim, koks maždaug čia atstumas gaunasi. Taip, 7 kiam, tai 370, toks pat. Taip, aišku, reiktų ir kita kryptim pasitikrint. Inžinierius visada turi kelis kartus patikrint, kad ir kiek tai kainuoja papildomai veiksmų, bet tai užtikrina, kad mes kokybiškai atliekam darbą. Taip, tai galim dabar į 3D vaizdą keliauti. Taip, pastatėm dėžutę, pasirinkam, kad matytumėm iš šono vaizdą. Ir dabar iš žemės sklypo iškirpkim. Iškirpkim tą dėžutę, tai vėl naudojam įrankį cut. Escape paspausk pradžioj, escape, kad jokia komanda nebūtų pažymėta. Taip, tada modify cut. Spaudžiam žemę. Tada mes boksą. Taip. Ir štai turime duobę, kurioje galėsim formuoti atitinkamus komponentus. Escape. Taip, tai dabar dar galim uždėti stogą, tai pasirinkim mass inside, place mass ir pasirinkim iš pateiktų komponentų, yra matom A1 building, triangle, trikampio forma, aukščiau, nu gerai, šitą, taip. Ir dabar pasirinksim kitą dėjimo būdą, place on face, dėjimas ant paviršiaus. Ir pasirinkam mūsų masės paviršių, matom stačiakampis gražiai nuspalvintas mėlynai ir tiesiog dedam ant paviršiaus baks. Taip. Tai escape, matom, kad mūsų stogas toks escape paspausk, escape. Stogas gremėzdiškas gaunasi, tai
su speisu pasukim 90 laipsnių. Taip. Ir dabar dydis stogo, vėl reiktų tos matmenis susigaudyti iš Trimble Connect. Nuėkim į stogo planas. Važiuok į viršų. Architektūrinis stogo planas, stogo nuolydžių planas. Taip, ir pažiūrim, kokie čia dydžiai. 7740 ir apačioj žemiau dar 8940. Tai va tuos matmenis išsirašom. Gal eina tos užrašus čia tris taškus paspaudus padaryti, kad jie visą laiką būtų on top. Ne, nėra tokio mygtuko. Gerai, tai keliaukim į Revitą tada. Pažymėm, ai, dar aukštį reikia, pasižiūrim dar aukštį, koks aukštis turėtų būti. Nuėkime į fasado vaizdą, fasadai, kur pas mus fasadai. Taip, stogo viršaus aukštis 5345. 5345. Taip. Tai dabar plotį rašom turbūt tas 8, kažkiek, 8,9. Taip, aukštis. Penki, trys, keturi. Lygų rašyk, lygų. Ne, mums reikia timti. Lygų. 5345 minus 4 metrai. Gerai. Taip, dabar kita kryptim. Taip, apply. Ir dabar stogą irgi reiktų išlygiuoti, spaudžiam vėl į planą. Ir dabar šiek tiek lengviau turėtų būti, nes mes jau turime mūsų uždėtą vaizdą, tai paspausk move komandą, paspausk centrą, man rodos, centro figūras, taip. Ne, čia ne centras, centras tas trikampis rodo centrą, taip. Ir dabar stumk, irgi centrą turėtų pagauti, nu va, lyg tai centras. Taip, tai matom, blogai rašėm ploti def, tai reikia sukeis 7 keumą. Tai blogai, nes mūsų šlaitas kita kryptime eina. Tai šiuo atveju mums reikia sukeis skaičius. Tai nukopijuok viršui skaičių ir įdėk į apačią. Taip, apply. Taip, perfect. Spaudžiam 3D. Taip, tai dabar matome, abi dvi figūros yra skirtingų medžiagų, todėl jos skirtingai yra nuspalvintos. Tai paspauskim ant stogo ir parinkim medžiagą. Tai medžiagą mes parinkinėjom Edit Type. Žemyn važiuok. Tai tada spausk ir pasirink Pick New Host ir taip. Pavažiuok žemyn, toj mes parodysim kolegai. Taip, čia uždaryk, kol kas čia nematau. Taip, tai bus stogas pasidėjo ant žemės, spaudi Pick New Host, pažymėk tą stogą. Ir tada yra pasirinkimas Work Plane'as arba Face'as. Tai mes šį kartą naudojam Face'ą, kad prisikabintų prie kito objekto Face'o ir tada parink mūsų
dėžutės viršų ir turėtų prisikabinti. Taip, tai dabar pavažiuojam žemyn, kodėl mums čia medžiagos neduoda, žemyn pavažiuojam. Ai, va, materials and finish yra sutrauktas. Taip, taip paspauskim ant cancel. Paspauskim ant medžiagos skilties, yra taip, čia vat ant tų trijų taškelių. Ir dabar pasirinkim kokį nors default, pabandom default. Ir spauskim OK. Ta patį pabandom ant namuko padaryti, pagrindinės dalies. Pažiūrim, ar ta pati medžiaga priskirta, paspauskam tos masės. Taip, matom irgi default. Tai reiškia, dabar medžiagos tos pačios. Kai objektų medžiagos tos pačios, galima objektus sujungti, join spaudžiam ir paspauskant stogą ir paspauskant sieną. Cancel. Taip, dar kartą bandom. Paspaudžiam join. Taip, gerai. Turbūt susijungia. Gerai. Escape.